Akvilė, kas čia tavo nosies? Kas? O kas yra? Pavasaris, argi nejauti? Taip, tikrai. Ir matau, ir jaučiu, ir užuodžiu. Balandis man pats tikriausias pavasario mėnuo. O taip, būtent balandį sparčiausiai bunda gamta, būtent balandį matyti viską užliejantis pavasaris. Mano prosenelė sakydavo, kad balandžio mėnesio pavadinimas yra kilęs iš patvoriai saugančios žolės pavadinimo. O man visat atrodydavo, kad iš paukščio. Žinai, Akvilė, gali būti, kad tavo prosenelė buvo teisi. Mat pirmieji žolynai išdygę diendaržyje, vadinti balandomis, gelbėdavo Bodžiavinio kaimo žmonės nuo bado. Tad visai nėra keista, kad ir mėnuo buvo taip pramintas. Tai prieinami išvados, kad paukštis čia ne prie ko. Visų pirma, tai neprieiti išvados, o prieiti prie išvados arba prieiti išvadą. O antra, tai nevartok šios iš rusų kalbos nusižiūrėtos prielinksnio konstrukcijos. Klausk manęs, ar paukščio pavadinimas nieko bendra neturi su balandžio mėnesio pavadinimu? Tai sakykit pagaliau, turi ką nors balandžio mėnesio pavadinimas su paukščio vardu bendra ar neturi nieko? Galbūt ir turi. Didžiajame lietuvių kalbos žodyne, kurį aš labai mėgstu vartyti, yra parašyta, kad senovėje šitą mėnesį vadino karveliniu, karveliu, karvelio mėnesiu. O karvelis ir yra balandis. Oi, pamenu, mano senelis sakydavo, kad balandžio mėnesį galima išgirsti ulduką, miško karvelį burkuojant. O ar dar kaip nors vadindavo balandžio mėnesį? Labai smalsu. Anot žymiojo etnologo Liberto Klimkos, šitą mėnesį anksčiau vadindavo Velykų mėnesiu, sultekiu, mildviniu ar mildvyniu ir net gegužiniu. Sultekiu, mildviniu? Matau, kad tau šie žodžiai atrodo mįslingi. Mildvinio pavadinimą galima rasti Mažojoje Lietuvoje XIX amžiaus viduryje išleistuose kalendoriuose. Mildvinio vardą etnologas Libertas Klimka sieja su sula, kuri vadinta Deivės Mildos vynu. Štai tau ir sultekis, štai tau ir mildvinis. Žiūrėkit, man regi žibutę matau. Nieko nematau, kur ten tos žibutės. Aš tai šiandien dar iš viso, bet aš palauk akinius įsitrauksiu ir tada pasižiūrėsiu. Oi. Su balandžio 1, melagį diena, nėra ten jokių žibučių.